Sveikas, Ramūnai. Pagarba. Sveiki visi, ačiū žemimą. Mes šiandien turim Ramūną Bogdaną, kuris šiandien mūsų bendrų sutarimų paruošė keletą temų savo paskaitai. Aš pasistuosiu. Ir pirmoji tema yra Trumpo teismas. Sakykime, vienas iš Trumpo teismų, nes jis jų gyvenime turėjęs jau ten ne vieną šimtą, kiek aš žinau. O šiuo metu vyksta bent keletas. Bet dabar pats įdomiausias tai yra su tokia Stormy Daniels, tai šiaip porno žvaigždutė tokia. Taip. Ir istorija yra tokia, kad 2006 metais jis, pasak jos, turėjo santykių su ja kažkokiam viešbutyje. Nu, porno žvaigždės darbas, o ne? Ir viskas tvarkoja. Aš atsiprašau, čia šliukos darbas. Porno žvaigždės darbas yra kur kas taurėsnis. Jo, taurėsnis. Taip. Bet jie vienu žodžiu, matyt, ten sumokėjo, jokių pretenzijų nebuvo, 10 metų nieko nebuvo. Mhm. Iki 16. 16 metais jinai pareiškė Trumpui, dabar aš parašysiu apie tai, ką mes darėme prieš 10 metų knygą. Ir Trumpas turi fikserį. Taip, manasi, fikse. Nu, tas, kuris sutvarko visokius reikaliukus, taip, taip. Tokius nelabai kokius. Čia kaip šitas, atsiprašau, Harvey Keitelis Pulp Fiction'e, kuris krūvina tą jų mašiną ir juos ten išskalbė. Bet čia, Vilkas, ponas Vilkas. Jo, bet čia skalbė teisininkas, tai jisai teisinius dalykus visus sprendžia. Pats Trumpas, kaip suprantu, per daug į tai nesikiša. Ir tas Michaelas Cohen'as, irgi teisininkas, užsiima tokių reikalų tvarkymų. Mhm. Tai Trumpas jam sako, klausyk, o čia turi gimti, aš dabar tiksliai negaliu pasakyti, ar jau gimęs paskutinis Trumpo sūnus, ar Melanija nes čia. Tuo metu buvo šeštais metais. Nu, žinai, nu nelabai malonu prieš tą Melaniją jam. Nu, negražu. Kaip ten bebūtų. Tai ir čia ant nosios rinkimai prezidento. Tai sako, Kouenai, tu sutvarkyk šitą reikalą. Sako, bus padaryta. Ir Cohen'as sutvarko. Pateikia sąskaitą Trumpui. Trumpas tą sąskaitą sumoka, kas įdomiausia, 9 mokėjimai padaryti iš asmeninės sąskaitos. Reiškia, žmogus savo pinigus perveda savo teisininkui ir parašo legal expenses, teisinės išlaidos. Ir daugiau nesigilino. Kiti yra iš verslo, Trump organization pinigai mokėti. Nu ir tarsi reikalas sutvarkytas. Ir vėl nuo 16 metų viskas ramu. Ta tenai Stormy Daniels nesilaiko, tiesą sakant, nors gavo pinigus, bet toliau varo ant Trumpo. Bet kol prezidentas, tai nieko. Bet dabar, kaip jis sugalvoja eiti iš naujo prezidentus, vėl ta banga pagaunama ir sakoma, klausyk, Trumpas davė jai 130 tūkstančių, čia yra nusikaltimas. Ir ima jam kurpti bylą apie tai. Aš sakau, tyčia kurpti, nes kaltinimas tai yra nerealus. Visų pirma, tai žmogus nėra kaltinamas, kas santykiavo ar nesantykiavo su ta porno žvaigžde. Čia nėra nusikaltimas, čia gali moraliai vertinti vedusio ir vaiko besilaukiančio vyro elgesį. Čia neteisė, čia tik taip. Taip. Antra, pinigų duoti kam nors irgi nėra nusikaltimas, nes tu duodi savo pinigus. Žiūrėk, ir Trumpas turi dilemą buvo tokia. Ar Trumpas moka iš savo kišenės to 130 tūkstančių, ar jis moka iš rinkiminės kampanijos surinktų lėšų, kur yra kaži kiek milijonų. Ir tą 130 tūkstančių ne savo galėjo išleisti. Va čia būtų nusikaltimas. Bet jis davėsi savo kišenės. O jisai labai apdairiai padarė. Jisai sumokėjo iš savo kišenės privatus reikalas, nepainiojų su rinkiminė išdu rinkiminiu. Nesvarbu. Jisai dabar kaltinamas tuo, kad jisai sufalsifikavo dokumentus, ketindamas padaryti nusikaltimą. Jį apkaltino ne nusikaltimu, bet ketinimu pažeisti Amerikos rinkimų įstatymą. Atempt, ne? Jo, čia yra tik tai atempt. O pažeistuo, kad rinkėjas neturės pilnos informacijos apie jį. Aha. Nu, kažkokie klėdėsiai. Nu, okay. Dabar, kai renka prisiekusiuosius. Ir vargšas Trumpas, aš nesu jo gerbėjas, bet man šito istorijoje tai jo tikrai gaila. Jis pakliūna šito istorijoje į Manhattaną, kur jisai kaip prezidentas jis surinko ar 5 ar 7 procentus balsų,
reiškia, visi yra antitrumpistai Manhattane, prisiekusiai, bet jo tas bokštas stovi Manhattane. Ir jurisdikcija nusikaltimo to, kuriuo jis kaltinamas, irgi yra Manhattano jurisdikcijoje. Nu, ir jisai papuola į Manhattaną. Nu, dabar reikia 12 prisiekusiojų. Paskiria teisėją. Teisėjas turi pilną teisę priimti arba atmesti kandidatūras, gali užduoti kokius nori klausimus, surašo prieš tai klausimyną, kokį galima surašyti. Prokuroras ir advokatai irgi turi teisę pateikti klausimus, bet tik per teisėjo filtrą. Teisėjas pasako, šito klausimo negalima. Ir pavyzdžiui, Trumpo advokatai sako, mes norėtumėm, kad būtų klausima, už kokią partiją balsavo potencialus žiūri narys, prisiekusysis, ar ką jisai yra rėmęs savo gyvenime, piniginėm lėšom, ar dalyvavęs kokiose ten kampanijose, ten plakatus nešiojas ar ką. Teisėjas sako, ne, šitokių klausimų nebus. Bet bus klausimai, ar tu priklausai Canon, ar tu pritari Proud Boys. O tokie klausimai galimi, o tokių negalima. Vienu žodžiu, teisėjas gali atmesti kiek nori kandidatūrų, nes ten patikimo, pavyzdžiui, 500 kandidatų patikimo. Turi iš ko rinktis. Prokuroras arba advokatas gali atmesti tik po 10. Vienu žodžiu, Trumpo gynyba labai greitai išnaudoja tos 10 kartų ir 12 žiūri narių paskiriami. Nu ir prasideda teismas. Kada ateina laikas spręsti iš vakarėse, Robertas De Niro, dar vienas niujorkietis, super prodemokratas, surengė mitingą, kuris perskaito, aš netgi paklausiau tą kalbą, jis perskaito kalbą priešais teismo rūmus atsistojęs, per mikrofoną varo ant Trumpo, kad jeigu ateis Trumpas, tai viskas. New York'as žlugo, Amerika žlugo, pasaulio nebėra. Yra tiek geras aktorius, kiek jis yra durnius gyvenime. Jo. Aš pastebėjau šio pasisakymą. Bet žinai, čia nekoreliuoja geras aktorius, tai jisai nesave vaidina, tai čia jo laimė, žinai.